bažnyčią, kurioje užaugom ir išties, kai kas žino, kai kas nežino, kad mano ir toks dalykas, kaip pirmoji išpažintis, sesuo mane apgavo, nes aš 6 metų norėjau jį patarnauti, dar iš jo atėjau, mažesnis išpažintėjau. Tai visą tą katedrą išklausyta. Ir kaip yra gerai ją sugrįžti, čia pabūti kartu su jumis, pamatyti parapijiečius buvusius, tėviškės, tai tikrai labai jums ačiū, kad šį vakarą esame tokioje gražioje šventėje ir išties visą savo gyvenimą supadavęs Dievo motinos globai ir Dievo motina daro didžius stebuklus. Tad melskime tikrai, kad kunigas Darius būtų taip pat pavirstas Dievo motinos globai, nežinau, kad jis Dievo motina labai labai myli. Tad tegul šie giesmė skamba kaip padėka Dievo motinai.
ko melčiau Dievo motiną neišgirsiu. Ir iš ties viso ko trokštame. Jeigu kasdien prašysime Dievo motinos, viską Dievo motina mums duos. Patikėkit manim. O raktas, kad tos malonės pas mus ateitų, rožinio malda. Ne dienos be rožinio ir mes mylėjai laimingiausi žmonės pasaulyje. Na, o dabar visada, kai tie vakarai vis ilgėja, vis tamsėja ir kai gervės, tai skleidžia tolyn į tolimus kraštus, ten kur šilta, mums visiems truputėlį liūda, ne taip? Ir visada man prisimena sofiškas eilės. Jas atvertęs, išgirdau muziką, kurią šiandien sujungę su jais padovanosiu. Aš kažkada dar manęs dainuoju. Vien dėl to, kad kiekvienas iš mūsų būtumėm laimingi.
Tad melskime, kad Viešpats būtų šalia mūsų. Tai viskupystės kryžius žmogui yra nepakeliamas. Tikėkit manim, nes buvau mažas vaikas, užaugau prie vyskupo Antano Vaičiaus, kai jis pamatydavo mane šiek tiek nuliūdus ir ką, pribėga, pamatydavo kiekvieną mažą vaiką liūdinti. Sako, kas yra, nusakau truputėlį visokių bedelių, glosto dalyką ir sako, nebijok mylintiems Dievo, viskas išėmė gerą. Tai vat ir tikrai išėjo gerą, bet tas toksai vyskupo Antano paglostymas man visą gyvenimą tarsi gero ganytojo paglostymas. Bet aš žinau jo gyvenimo istoriją, kiek sunkiai jis atkūrė, kaip sunkiai seminariją, kaip sunkus buvo jo kunigiškas tas kelias vyskupystės, kelias buvo koks sudėtingas. Teko dirbti ir prie vyskupo Jono Borutos pusantrų metų kurijoje. Tai vėlgi, apart kryžiaus, vyskupo pareigybė nemačiau. Tad iš ties, žvelgiant į vyskupystės luomą, pirmiausia, turim suvokti, kad tai kryžius. Ir už vyskupus melstis dvigubai, ne už kunigus. Taip va, mėlyje, žinot, kaip aš sakau parapiečiams, jeigu jiems sekmadienį nepatinka pamokslas, mėlyje per mažai melgėtis. Nes jeigu jau kažkas kunigui nevyksta, vadinasi, parapiečiai nesimeldžia. Nu, žinot, kaip yra klebonai, kunigai, vikarai, mes kažkaip arčiau žmonių, o vyskupai tai bankano, tai nelabai kitų žmonių, kad ir kaina, bet jie natoli. Už juos labai reikia melstis. Ir vėlgi,
tas visas eilėraštis vadinasi malda. Ir kažkaip į man koks nors skaudulys šiandien, koks nors sunkumas. Aš kažkaip jam padainuoju, man palengvėja. Tai jeigu kokį skaudulį turim, tai atiduokim į Dievo rankas ir išgirskim tuos žodžius, kuriuos išgirdosim. Love.
žinot, kaip viskas prasidėjo. Kaip prasidėjo šiandien, kaip ir turėtų būti disko kompaktinės plokštelės, išeina laikas ir čia rodo laikrodį. Yra nurodytas laikas, kada turiu baigti. Paskui sakai, iškelti tai. Mėlėjai, iš ties šio kompaktinio disko CD išėjimas yra didžiulis stebuklas. Ta prasme, kad aš gyvenau daugybę metų to vagėjus, tai žinau. Tai va, ir labai laimingai gyvenau. Bet mūsų gyvenimuose kunigų nėra tokių, gali nori, nenori, vieną dieną gauni paskyrimą ir tiesiog eini ten, kur reikėti. Ir tai buvo, kad aš jau buvau parašęs visus kūrinius naujam CD. Ir žodžiu, jau čia reikėjo tik tai eiti leidyklą, žodžiu, įdainuoti, viską padaryti. Ir gavau tą skyrimą ir paskui kitų lėšų ir pinigų visą kitą. Bet vienam laikraštį, viena žurnalistė manęs paklausė, žodžiu, kaip su tuo CD, jau čia visi laukėm, visiems prisižadėjom, kur dabar tas CD, kur ta kompaktinė plokštelė. Nu, ir aš tokį pasakau, dabar jau ne išėjęs man tos kompaktinės plokštelės padaryti. Bet sakau, turiu tokią svajonę, tą kompaktinę plokštelę išleisti, jei Dievas duos, tikrai tai bus, tai svajojame skubės, ar ne tai. Ir prie manęs po vieno va tokio koncerto prieina viena, galvojau, kad panelė, pasirodo panelė. Jis šiandien dalyvauja kartu su mumis šiame pasibūdome. Ir jis man sako, aš galiu padėti gyventi tavo svajonę. Mano vyras turi įrašų studiją. Sakau, kur? Sako, Tauragėj. Nu, sakau, negali būti įrašų, tai gal tai pragyventi Tauragėj, nežinau, jokios įrašų studijos Tauragėj. O pasirodo buvo. Ir va taip stebuklingai gavosi, kad tos ponios mylos nelingos vyras, Jonas Matevičius padėjo man čia kompaktinę plokštelę rašyti. Tai tikrai yra stebuklas. Ir tikrai dėkoju mielai poniai Neringai, kad jie išdrįso prie manęs pasiūlyti, nes nedrįso prie manęs prieiti. Dar galvoju čia, kaip čia aš kaip čia priimsiu, kaip čia sugalvosiu. Ir tikrai toks stebuklas įvyko, tai dabar žinokia mano draugų man sako, tu dabar rašyti laikraštį, kad svajoji turėti bažnyčią. Tu tai dažnau gal reikės parašyti. O gal kas atsinešė, gal turi tokį milijoną, man kaip tiek trūksta. Ir be to, žmogų
Laiku,
ačiū mielai Elijai, dabar truputėlį dar palsės, dabar vieną dar giesmę, o paskui vėl ateis Elija ir dar didžiulis, didžiulis bus surprizas. Kas dar ateis? Kad iš ties šis vakaras būtų toks, kad mes pajaustumėm Dievo buvimą šalia, nes visų mūsų gyvenimai ne kas kita, kaip gero, mylinčio Dievo šlovinimas.
džiaugiuosi, dėkoju ir savo dabarykius. Ir tikrai dėkoju Jūriui Kalnui, dar mažai Jūriui Kaladėlėje, noriu padovanoti šokoladinį vaikšelį, taip pat prašau. Kunigo Dariaus mamai, mes beveik kaimynai. Taip, beveik kaimynai. Tai nežinau, ar yra kunigo vyskupo Dariaus vadybė. Tai tikrai labai norėčiau, nes užaugino nuostabų sūnų, kuriuo mes visi galime džiaugtis. Atsimenu pirmosios vyskupo Dariaus kunigystės žingsnius, kai jis pergyvendavo zakristijoje, prieš išeidamas saugoti mišes, sako, ką reikės pasakyti pamokslą. O aš jam sakau, ko pergyvins, sako, vis tiek niekas nesiklauso. Tai padas buvo, kai po to buvau kunigu, supratau, kad myliu, pasirodo, klausosi. Tai ar yra kunigo padarius vargyti? Erlėje senai dainuoja jau. Nuo mažens, nuo gimimo. Ja, nuo darželio. Nuo darželio, jau į mažytę jau dainuoja. Jau į inklavišo. A dabar jau eina į mokyklą. Dabar trečią klasę, 9 metai buvo. Nu, šauni mergaitė. Ar bažnyčioje pirmas iki dainavo? Ne, ne pirma. Aha. Ragėjai. A patinka tau bažnyčioje dainuoti? O kaip kunigas Karolis jums žinomas, ne? Taip, žinomas. Jis tik Tauragėje dirba? Taip, dirbo. Ai, dirbo? Dabar jau įsikėlė? Taip. Jūsų pavardė? Mano Matevičienė. A, gerai, ačiū, sėkmės jums. Ačiū. Nu, tai paprašom. Tai čia jūs tušinuks, ne? Aš atmačiu. Gerai, saugiai. Kam čia dabar? Taip, nieko. Tai pasirašyti. Nu vis tiek, nu kažkam reikia. Nu, dabar tai rašyti. Kaip sakėt vardą? Vida. Vidai. Rašyk mūsų kaimynų. Prie altoriaus katedroje rudeninis obolių derlius. Ir tarp jų laikrodis, gėlės, tai šiandien irgi savotiškas jūsų kūrybos derlius buvo parodytas Telšiam, Telšiškiam. Tai tikrai man didžiulis džiaugsmas grįžti į tėviškę ir pasidalinti tuo, ką turiu, tuo duodu kitiems. Na, visoks tas derlius, bet labiausiai tikrai myliu kūrybą, myliu muziką, myliu dainą, myliu giesmę. Tai tuomet dalinuosi ir tas derlius šiais metais užderėjau, kad turėjau galimybę išleisti naują kompaktinę plokštelę savo muzikos. Jame atrasit ir mano žodžių, ir Maironio, ir didžios tautos šviesuolės, Sofijos Šviesaitės, popiežiaus Jono Pauliaus antrojo giminaitės, pusėserės žodžiais paremtų giesmių dainų. Tai tikrai šis vakaras man buvo pačiam didžiulė dovana. Ir gana didelio populiarumo sulaukė. Buvo daug labai
tikinčiųjų, muzikos mėgėjų. Nu, kaip nebus, taigi visi kaimynai, giminės pažįstami, taigi kai suėjo, tai kur čia tokia maža katedra talpins? Jūs pirmą dirbo Tauragės parapijoje? Dirbau ir Vyskupijos kurijoje, ir Klaipėdos Kazimiero bažnyčioje, ir Tauragėje 8 metus, o dabar esu Vidmantų klebonas ir esu Telšių Vyskupijos jaunimo centro direktorius. O, su jaunimu visą laiką bendrauju. Tai jau tenka. O prieš kiek metų kurt pradėjot? Nu, ta kūryba tiesiog įgimė po to, kai buvo momentas, kad aš buvau praradęs balsą ir Dievo tiesiog stebuklų dėka jį atradau ir supratau, kad tai jau ne mano, tai jau matyt, kad skleišiau tą Dievo grožį per tą muziką, per giesmę ir va tiesiog tuo tą Dievo dovaną ir dalinuose. Na, jūsų balsas skamba nuostabiai, ypač katedroje Telšių. Ir kiek dainų, giesmių esat dabar jau parašę? Na, žinot, niekada neskaičiuoju, nes tas skaičius nuolat kinta, jis didėja, kai kurios pasimiršta, bet tos pačios mylimiausios matytos, kurios sudėtos į naująjį kompaktą, į pirmąjį kompaktą, nes šis jau antrasis. Kiek į kompaktus sudėta? Pirmam 19, šitam 22. Nu, tai jau šiek tiek yra. Kągi, kūrybinės jums sėkmės. Ačiū labai. Ir žemaitiškumo atvirto. Tai tikrai žemaitės, aš žemaitišką moku dainauti, bet šiandien buvau vyskupą šalite neišdrįsau. Bet čia apie žemaitišką kars užtraukia. Tai neužtraukia ir kompaktinį diskį čia rasi dabar žemaitišką veindainą. Nu, tarp žemaitišką aš tik tą, ką pasivaizdant, pradėdau aukštaitišką šnekėti. Būtina paklausysime ir patransiuosime. Ačiū jums sėkmės. Ačiū labai, labai dėkuoju.